Gerą dieną jaunimas, kol prisirašiau laideliai, jau ir kažkas smagesnio mūsų mėgstamiausiai rinkoje įvyko. Na, pradėkime apžvalgą. Bitcoinas pasiekęs naują rekordą praeitą savaitę šiek tiek pakrito ir buvo pastrigęs ties 64 tūkstančiais dolerių. Visi laukiam lifto į viršų, bet kaip dažniausiai ir būna, BTC pasuko į kitą pusę, nei tikėjomės. Per paskutinės 24 valandas net 8% žemyn. Kol kas 60 tūkstančių lygis liktais atsilaiko, nors buvo nukritęs ir žemiau šiek tiek. Aišku, iš paskos ir visi kiti projektai raudonoja. Paskutiniam dienom mane labiausiai džiugino Litecoinas. Man jis kaip sena simpatija iš penktos klasės. Niekaip nekilo ranka parsiduoti jo. Na, kaip visat, holdint apsimoka. O labiausiai top 10 nukentėjo Polkadot, nukritęs net 21% per 7 dienas. Dažnai matau naujokai klausinėja, kur pirkti vieną ar kitą koiną. Tai susirandam kokį mažesnį projektą, pavyzdžiui, va, Yoshi's kažkoks. Pasispaudžiam ant market ir čia rodo, kokiose biržose ir už ką galima jo įsigyti. Pavyzdžiui, šitoj biržoj jis yra treidinamas su USDT. Šitą informaciją, kur galima, gali atrasti ir tam CoinMarketCap'e ar CoinGecko. Pažiūrim vieno didelio BTC banginio piniginės augimo grafiką. 2019 m. kovo mėnesį ši piniginė turėjo apie 11 tūkstančių bitcoinų, bet palaipsniui augo ir šiai dienai jau yra sukaupęs virš 108 tūkstančių BTC. Neblogai per 2,5 metų 10 kartų pasididino savo bitcoinų kiekį. Tarp naujienų vienas iš kripto analitikų sako, kad bitcoinas suformavo tokias žvakes, po kurių istoriškai būna staigus kilimas aukštyn. Pernai metų gale kaina taip pat staptelėjo ties senuoju all-time high prieš šaunant aukštyn. Dabar lygiai tas pats su 64 tūkstančiais. Toliau atlikta studija parodė, kad jau dabar net 58% video žaidimų kūrėjų pradeda naudoti blokčeino technologiją. Apklausoje dalyvavo 197 žaidimų kūrėjų kompanijos. 72% apklaustųjų jau svarsto apie blokčeino ir NFT pajungimo į naujai kuriamus žaidimus. Iki šiol žaidimai buvo susimoki ir žaidi, kas keldavo tik kompanijų ir platformų vertę, bet naujos technologijos šią senąją sistemą apverčia aukštyn galvą. Ir žaidėjams žaidimai, kurie siūlys Play to Earn, bus labiau patrauklesni. Toliau, Indonezijos nacionalinė islamo taryba pareiškė, kad Bitcoin yra haram. Haram reiškia uždrausta. Ir dabar visos valiutos yra padėtos į tą pačią lentyną, kaip ir kiauliena. Sekanti naujiena, kad Majamio miestas gyventojams išdalins 21 milijoną dolerių, kuriuos jiem pavyko sukaupti kasant kriptovaliutas. Kiekvienam gyventojui gaunasi apie 50 dolerių. Va, kaip gražiai miesto valdžia dalinasi. Ir dabar Niujorkas pasiruošęs aplenkti Majamį šioj srity. Tai naujasis miesto meras kalba, kad apie kriptovaliutas jau turėtų būti mokama mokyklose. Va taip. Ir mano nuomonė, tokios žinios labiau pravers gyvenime nei visokie kotangintai ar diskriminanto formulės. Next. Bitcoinų keityklose ir toliau mažėja. Liko jau mažiau nei 13%. Ir iš tų 13% yra nemaža dalis, kurie net nesiruošia parduoti, o paprasčiausia holdina biržose, ko labai nerekomenduočiau. Nes, kaip sakoma, jeigu koinai nėra tavo piniginiai, vadinasi jie ne tavo. Kaip PVZ galim prisiminti, kai Binance čia visai nesenai buvo sustabdę išsiemimus, nes vyko kažkokie platformos patobulinimai. Ir panašių laikų vyko Playboy zuikučių pardavimas. Tai jei būčiau ETH laikęs biržoj ir jei būtų sutapusios datos, nebūčiau galėjęs investuoti į NFT. Toliau, visai nesenai įvyko Bitcoino upgrade'as, pavadintas Taproot. Nemažai patobulinimų buvo atlikta, bet mums įdomiausia yra, kad sumažėjo transakcijų mokesčiai ir padidėjo privatumas. Tikrinau praėjus kelioms valandoms po upgrade'o ir tikrai persiuntimo mokesčiai nukrito stipriai. Reddit'as. Vienas narys klausia, ką pasirinktumėt? Vieną Bitcoiną, apie 14 Etherių ar 31 tūkstantį ADA koinų, visi verti vieno BTC. Ką jūs rinktumėtės? Ar jau esat pasirinkę ilgam holdinimui?
Gali būti ir kitas koinas, parašykit komentarę, matysim, kokia kriptovaliuta populiariausia tarp mūsų. Užsukam trumpam į Twitterį. Litecoino paskyra paskelbė, kad su jų mokėjimo kortele bus galima atsiskaityti visur, kur priimama Visa. Ir nuo kortelės automatiškai nusiskaičios Litecoinai pirkimo metu konvertuoti į dolerius. Kaip suprantu, kol kas siūloma tik Amerikos rinkai. Daug kas jau buvo nurašę šį seną dinozaurą, bet va, gražiais mažais žingsniukais jie eina pirmin. Aišku, Shibos X'ų čia tikėtis nereikia. Toliau turim grafikėlį. Vėl subraižyti Fibonacci lygiai ir praeitose BTC kainų prognozėse jie buvo gan tikslus. 2013 metais 98,3 procento taiklumas, 2017 98,8 netgi. Jei taip taikliai pataikys ir šiam bullrunui, tai viršūnė turėtų būti šalia 231 tūkstančio dolerių už vieną BTC. Ir dabar klausimas, ar spės BTC taip aukštai užkilti per pusantro mėnesio, nes istoriškai kainų rekordai buvo pasiekti metų gale. O gal augimas kelsis į kitus metus? O gal jau po savaitės krisim į 10 tūkstančių? Na, žinot, garantija jūsų prognozėm nelabai yra šitoj rinkoj. Dar vienas rodantis, kad istoriškai dauguma valiutų nukrenta palyginus su Bitcoinu ir Etheriu. Bulių metais mažų market capų projektai nebejotinai darys didesnius iksus nei aniedu, bet daugelis jų greičiausia net laikys laiko išbandymo. Toliau einam paskaičiuot dolerių. Duomenys rodo, kad nuo 2008 metų pagrindiniai keturi centriniai bankai išleido net 25 trilijonus dolerių. Lentelė rodanti, kad nuo 2020 metų pradžios federalinis rezervas, Japonijos, Anglijos ir Europos centriniai bankai kartu į savo ekonomikų pagalbą pripylė 9,1 trilijono dolerių. Ohoho, kokie tempai! O tuo tarpu Bloombergas jau sako, kad bitkoinas gali būti geriausias apsidraudimas nuo infliacijos. Šiuo metu Amerikoje infliacija yra didžiausia nuo 90-ųjų ir siekia net 6,2 procento. O jei naudot 80-ųjų matavimus, tai rodytų beveik 15 procentų. Nors Warrenas Buffettas pardavinėja akcijas ir sėdasi ant krūvos kešo. Pasiekė rekordą ir dabar turi prikurkęs beveik 150 milijardų dolerių. Seniukas tikriausiai laukia griūties, kad galėtų apsipirkti, kai visi pradės panikuoti. Ar kaip ten ta jo garsioji frazė skamba? Toliau būtų dar kartą palyginta interneto ir kripto rinkos augimo kreivės. Pagal vartotojų skaičių mes esam ten, kur internetas buvo 97 metais. Intikas 1 milijardą vartotojų pasiekė po 7,5 metų. Kadangi kripto augimas yra spartesnis ir jei viskas auks kaip iki šiol, tai 1 milijardą hitinsim 25 metais. Viena iš priežasčių, kad kripto auga greičiau, būtų, kad ne visiems žmonėms reikalingas internetas, bet užtat visiems reikia naudoti pinigus. Kad ir kaip vėlai atėjote šią rinką, mes vis dar esam ankstyvoj stadijoje. Apie internetą pradžioje irgi buvo kalbama, kad nebus jis svarbesnis už fakso aparatą, kad jo naudosis tik skameriai ir nusikalstamas pasaulis. Bet po truputį įsibėgėjo emailai, susirašinėjimo programėlės, online prekyba ir sunku įsivaizduoti nors vieną dieną be interneto daugumai. Ir jei pabandytumėm pasvajot, kad maždaug po 15 metų kripto bus naudojamas visur ir kiekvienas gaublio gyventojas turės skaitmeninę piniginę, aš net nedrįščiau spėti, kur turėtų būti Bitcoin kaina. Dar kol svajojam, norėčiau pridėti trumpą ištrauką iš Saylor'o interviu. Every other asset that you can buy as an inflation hedge, like real estate or stocks or gold or commodities, all of those things have a supply that's going to increase as the price goes up. But you can't increase the supply of Bitcoin. Jis sako, kad ir ką be nusipirktum norėdamas apsidraust nuo infliacijos, pavyzdžiui, nekilnojimo turto, akcijų ar aukso, visų jų supply, čia tiekimas, išgavimas išaugs, jei kaina pradės kilti, bet nebus galima padidinti Bitcoin supply. 21 milijonas ir dalinkitės kaip išmanot. Toliau ateinam į Decentralandą. Čia pasirodo galima ir žemės gabaliuką nusipirkti. Pigiausias būtų apie 3,5 tūkstančio mana koinų. Vienas dabar mano koinas apie 3 dolerius kainuoja. Galim pavyzdžiui nusikelti į šitą, iššokti, pažiūrėti kaip čia ta žemės gabaliukas atrodo ant pardavimo, jungiamės kaip svečias, susikuriam ten paskui savo žmoguliuką, aprengiam šukoseną, lytį pasirenkam ir galim palakstyti po rajoną.
Štai šitas žemės gabaliukas išklotas lentom su keistu šokinėjančiu dinozauru kainuoja virš 10 tūkstančių dolerių. Galima čia ir su kitais žmogeliukais pabendrauti, o čia kažkoks didžiulis dečkoinas susikačialinas vaikšto. Ta žemė bus kaip ir geroj vietoj mieste, nes jei vieta gera, jei yra paklausa, tai kaina tik tais auks. Tai va tokia ta virtuali realybė. Čia galima jau ir tikrais pinigais kazino žaisti, galima susipažinti, galima leisti laiką. Kol kas dar aišku nėra žiauriai populiaru, bet po kokių 5 metų įdomu, kaip čia viskas atrodys. Gi matėm, net didžiausias socialinis tinklas pasidavė tą linkmę. Na, galėsit ateiti, pasižiūrėti, pasižvalgyti, palakstyti, pasilinksminti. O mums liko labai įdomios paskutinės 6 šių metų savaitės. Stebim, ar plan B prognozė išsipildys lapkričiai. Didžioji dauguma laukia parabolik augimo, bet kai bus, nieks nežinom. Tik neužilgo pamatysim. Nepamirškit laiko paspaust, paprenumeruoti, o už prisidėjimą prie naujienų kūrimų Patreon'e padėkosiu asmeniškai. Šiandien naujienų bus tiek, iki kito karto ir bye bye!